Tuk, tuk, kasten! Siebert, na živos! Sveiki krepšinės neskaitytojai, turbūt visi sutiksit, kad žiūrint krepšinio rungtynę svarbu yra ne tik tai, kas vyksta aikštelėje, bet ir tai, ką mes girdime iš to televizoriaus ekrano. Tai šiandien susitinku su turbūt vienu ikoniškiausiu krepšinio komentatorių balsu, Linu Kunigėliu. Tai ką, Linai, kiek čia metų laiko be komentavimo, ar ne? Tenka pasilgti šito darbo? Taip, kažkur galbūt metai. Kažkaip... Galbūt iš dalies ir taip, bet kita vertus prisiminus, kad 25 metai jau tame darbe, tai gal kaip tik galbūt yra pravartu padaryti šiokią tokią pauzę, palisėti šiek tiek galų gale, kad dabar jau pradėjau užsiminėti tą naują veiklą, kuri irgi yra labai įdomi ir pakankamai intensyvi ir reikalaujantys įsisavinti daug labai informacijos, taip kad net negaliu pasakyti, kad dirbdamas turi laiko pagalvoti, oi kaip gerai būtų atkomentuoti, pakomentuoti maždaug. Taip yra privalumų ir ten, bet yra privalumų ir kitoj veikloje. Kokių gal dalykų iš to komentavimo labiausiai trūksta, tos atmosferos rinktinės, ar ten kažkokio klubinio krepšinio, kurios detalės tokios? Vėlgi, atmosfera rinktiniai, tai sakykime, nelabai yra susijusi su komentavimu tiesiogiai. Tai galbūt susijusi yra su mano ankstesniu darbu rinktiniai kaip delegacijos, vienu iš delegacijos narių. Tai tos atmosferos vasariškos taip šiek tiek pasilgstų, ypač kai dabar nuvažiuoja jau kaip pašalietis, pašalinis žmogus ir susitinki su visais pažįstamais, tai atsimeni taip. Bet komentavime, tai lyginant su dabartiniu darbu, kas būdavo gerai. Tu pasiruoši šiek tiek komentavimui, bet tu atidirbai 2 valandas ir tu viskas laisvas esi, iš principo. Tau nebereikia rašyti jokių postgame reportų, pildyti klausimynų, aprašinėti, kas pavyko, kas nepavyko tame TV vadybininko darbe ir taip toliau. Tai šitoj vietoj matyt tas kol kas labiausiai jaučiamas yra. Kalbant trumpai apie tą dabartinę veiklą, FIBA organizaciją, kaip apskritai viskas pakrypo, kad ten pasuko kelias? Kaip ir daugelis dalykų mano gyvenime visiškai atsitiktinai įvyksta, tai kada išėjau iš federacijos ir tuo pačiu iš rinktinės atstovo sportui, viešiesiems ryšiams ir marketingui tos pareigybės, parašiau laišką savo seniem pažįstamiem į FIBA televizijos departamentą, sakydamas, kad na, vat aš dabar esu laisvas, jeigu reikės kažkokios pagalbos Lietuvoje ar ieškant žmonių, kurie gali padėti produktą kažkokį sukurti, ar kažką, tai žinokit, kad turiu laiko, galėsiu padėti, panaudodamas savo ryšius, kontaktus ir taip toliau. Ir labai greitai per kokias 2 valandas, čia buvo spalio mėnesį, gaunu atsakymą, kad yra pasiūlymas dirbti tuo metu prieš pirmąjį dar čempionų lygos sezoną, tą BCL vadinamą FIBOS, atstovų Lietuvoje, prižiūrint lietuviškų klubų namų rungtynių televizijos transliacijas, užtikrinant tam tikrą kokybę, kad viskas vyktų pagal reglamentą, pagal taisyklės ir taip toliau, ir taip toliau. Tai viskas įvyko taip staigiai netikėto, o po to jau viskas išsiplėtė iki to, kad gavau dar papildomai darbų ir per rinktinių langus, tai buvo ir Bulgarijoje, ir Londone, ir Tbilisyje keletą kartų. Netgi tuo metu, kai lietuviai žaisdavo namuose, mane jau čia lietuvius prižiūrėdavo kitas mano kolega toksai Karolis, o aš jau keliaudavau ten truputį į kitas valstybės. Tas darbas, kur ilgą laikę tokią perspektyvą matote, ar taip kol kas? Vėl neaišku, kaip viskas pakryps, gal vėl kažkas netikėtų pasitaikęs. Aš manau, kad ne, kol kas aš pilnai patenkintas tuo, man dar daug reikia dalykų išmokti, nepaisant tos visos ilgametės patirties dirbant su televizija. Tai dabar bus didžiulis iššūkis pasaulio čempionatas, kur irgi gavau pakvietimą dirbti, gavau paskyrimą į Šanchajų, kur bus amerikiečiai žais, tai ten jau yra papildomas, sakykim, streso lygis ir papildomi visokie akcentai. Tai tikrai kol kas esu patenkintas ir semiuosi, mokausi iš patyrusių labiau kolegų, ir taip kad kol kas happy. Kalbant apie tą komentavimą, grįžtant prie jo, kokia buvo ta pradžia, jeigu prisimenant tuos patį pirmąjį žengimą į šitą visą rinką?
Na, kaip va, prieš tai netgi kalbėjom neoficialiai, tas įžengimas galbūt nebuvo labai sudėtingas, nes viskas vyko 93 metais. Tai yra, sakykime, nauja era televizijose, vietoj vieno kanalo atsiranda 4 televizijos stotys iš karto, atsiranda daugybė darbo vietų ir taip vėlgi viskas per atsitiktinumą reikiamoj vietoj reikiamų laikų. Gavau pakvietimą iš kolegos Vytaro Rodzevičiaus, kuris dirbo Rytų Lietuvos dabartinėje Baltijos televizijoje. Bet tuo metu jie buvo nusipirkę NBA transliacijų paketą pirmą kartą Lietuvos istorijoje ir jie ieškojo žmogaus. Ir Vytaras žinojo, kad aš ką tik buvau grįžęs iš Amerikos, kur 8 mėnesius praleidau Čikagoje ir labai domėjausi NBA. Pakvietė pabandyti. Aš pats savęs niekada su teliku nesiejau. Nei aš mėgstu kameros labai, nei jinai manęs mėgsta. Bet čia toksai, sakykime, santykinai televizinis darbas. Tai pabandžiau. Man tai atrodė, nelabai suprantu, ką darau. Bet patiko, Hebra pasiūlė pasilikti. Tai vat ir pasilikau taip 25 metus jau. Tai Vytaro ilgai neteko įkalbinėti tada? Taip, toks lengvas sprendimas buvo? Ne, man buvo įdomu tiesiog pabandyti. Tai man tuo metu buvo 21 metai, tai pats tas laikas pasiryšti daug baisesnėm avantiūrom ir visokiem eksperimentam. Tai ne, plus krepšinis man visą laiką buvo pakankamai įdomus ir artimas dalykas. Kaip jau minėjau, ką tik buvau grįžęs iš NBA, tai dar gyvas visa ta Chicago Bulls finalo euforija, Michael Jordan ir taip toliau. Tai, o po to jau atsirado ir Lietuvos krepšinis, ir klubinis krepšinis, ir tie Europos taurės ir Eurolygos, viskas jau natūraliai galų galiai iki rinktinės atėjom po to jau. Tai įkalbinėti tai ten nereikėjo, tik paklausiau, kada, kelintą valandą ir kur prisistatyti bandymams, sakykime. Taip. Gerai, o prieš tą pirmą bandymą, pasiruošimą, to kažkokį turėjot, iš kažko pasimokyt, ar taip bėjot? Vėlgi, kadangi neplanavau niekada dirbti toj sferoj, tai mokytis galėjau tik tai tiek, kiek kaip paprastas ir galiu, žiūrėdavau ir klausydavau. Nu, mūsų kartos ir vyresniosios kartos be abejo yra Vladas Jeniūnas, ar ne? Tai yra tas toksai komentavimo simbolis, su kuriuo augom, užaugom ir šventėm tą Žalgirio pergalę. Tai man iš principo, bet aš labiau stengiausi mokytis turbūt ne tiek iš jo, kiek prisiminiau, bandžiau imituoti, galbūt kopijuoti šiek tiek tai, kaip daro amerikiečiai, kadangi turėjau galimybės beveik metus klausytis įvairių, ne tik krepšinio apskritai, Amerikos sporto transliacijų. Amerika, mano nuomonė, iki šiol yra lyderė, kalbant apie televizinį sporto pateikimą. Įskaitant ne tik vaizdą, bet ir garsą, ir kokybę turinį. Kalbant apie tą Amerikos patirtį, teko turbūt ir buvus rungtynės ten pabuvot, ar ne? Kiek taip. Buvo ta artima pažintis su visa NBA virtuve? Oi, pakankamai, kadangi užaplikavau akreditacijom, negavau tos nuolatinės akreditacijos, bet karts nuo karto, kad atsirasdavo kažkokia laisva vieta, tai man kaip europiečiui, kaip lietuviui plius, kadangi Čikagoje ta lietuvių diaspora yra pakankamai gerai žinoma, tai karts nuo karto galbūt iš esmės kokioj 12 ar 13 rungtynių iš viso, bet antroje sezono dalyje jau. Tai be to dar buvom su draugu užsiplikavę į beisbolo rungtynės, nes apsilankėm ir beisbolė, amerikietiškam futbole deja ne, nes jau labai high demand įvykis ir ten jau tiesiog sakė, sorry Hebra. Kitais metais, sakė, paprašykit, gal kažką sugalvosim. Tai va, tai pažinau ne tik krepšinio tas visas transliacijas, o kai turi akreditaciją, tai ten yra jau, nu, vadinamas tas labai didelis aksesas, įskaitant ir žaidėjų rūbinės. Tai ten iš pat pradžių, gal pačioj pradžioj šiek tiek nedrąsiai, kaip toks rytų europietis vis tiek iš postsovietinės tos erdvės. Po to žiūri, kad viskas čia normalu yra, tai ten ir ta rūbinė nueini pasižiūri, kaip ten viskas vyksta. Tai šiaip žodžiu buvo labai fun, didelė experience ir parsivežiau čemodaną knygų galbūt spausdintų apie įvairius krepšininkus ir taip toliau ir taip toliau. Taip kad pasikaustęs NBA žiniom buvau tikrai tuo metu pakankamai solidžiai, kad drąsiai galėčiau eiti ir bandyti reikštis kaip komentatorius. Bet tai gavosi tokia įdomia situacija, pirma pažintis labiau su NBA virtuve, nei kad su savais. Taip išėjo, kadangi mano tas susiklostė, sakau, kad pirmas kontraktas buvo su Baltijos, su Rytų Lietuvos televizija NBA. Jie tuo pačiu metu turėjo ir LKL, to pirmųjų trijų metų sezonų transliacijos teisės. Makaitis apskritai buvo
pradininkas pirkimų, kaip po tokių teisių, kur perkamos teisės ir iš tai mokami pinigai. Tuo metu Šarūnas Marčiulionis ką tik buvo įkūręs LKL-ą. Jisai su savo ten kolegom išgirdo mano komentavimus NBA, pamatė gal keletą dar publikacijų rašytų. Ir jisai tada pasikvietė mane dirbti į LKL-ą ir kartu perimti ir dalį komentavimo LKL čempionato, tuo metu transliuojamo. Toj pačiam kanale, kadangi viskas vyko Rytų Lietuvos televizijoje, tai nebuvo jokių problemų ta pati organizacija. O gauti iš Šaro, kuris buvo vienas iš mano idealų pakvietimą dirbti, nu, tai tuo metu man buvo didžiulė garbė ir įvertinimas. Tai taip ir atsidūrėjau, kad aš per NBA atėjau į LKL-ą. Taip. Toks įdomus atvejs. Toks netradicinis gal, sakykime, taip. Pačioje NBA virtuvėje ir Čikagoje būnant su Jordanu, kiek artimai gal teko arčiausiai susidurti? Ar gal persimest kažkokiais poro žodžių? Arčiausiai tai buvom, kad praktiškai kaip mes dabar sėdim, kadangi jisai rūbiniai po rungtynių būdavo apspistas tų korespondentų, tai kartais pavykdavo prasibrauti. Esu uždavęs jam vieną klausimą dar, bet tai čia toks, nu, nemanau, kad čia labai reikia kažko tai didžiuotis. Nu taip, pačiam gal smagu yra. Kad... Tuo metu turbūt labai buvo. Taip. Bet čia įvyko jau net ne tada. Ne Čikagoje, čia įvyko 2004 metais, kai buvo paskelbta, kad čia bus paskutiniai All-Starsai. O tuo pačiu tai Atlantoje buvo pirmi Ilgausko All-Starsai Žydrūno. Tai ta proga aš gavau siuntimą iš Lietuvos nuvykti tenai ir nukaverinti Žydrūno dalyvavimą. Tai, bet neišvengiamai tada vat, ten vis tiek. Ten All Stars renginys, tai aišku apskritai, jeigu kalbėti apie prieinamumą, tai ten yra tas renginys, kur tu prie viso žvaigždyno, visas elitas jau. Ir tu gali su jais ir pabendrauti, ir paklausti, ir matyti, kokie jie yra už aikštės ribų, tai patirtis tikrai neįlinė. Su kuo dar taip gal teko pabendrauti? Šitų visų žvaigždžių. Kaip pasakyčiau, pabendrautas, pabendravimas. Nu, taip minimaliai. Minimaliai esam pakėlę po viskio taurę su Charles Barkley. Bet čia buvo dar kitais. Houstone, per All Starsus irgi. Bet ten Marčiulionis Šarūnas organizavo su federacija tą Deividui Šternui įteikimą apdovanojimą už pagalbą ir nuopelnus Lietuvos krepšiniai. Ir kadangi All Stars yra toks renginys, daugybė garsių krepšininkų rengia visokius tokius savo vardo vakarėlius. Kai kurie labdaringi, kai kurie tiesiog after party kažkoks tai. Ir medijai arba ten žmonėm, kurie dalyvauja kaip dalyviai to renginio, yra tie nemokami kvietimai tokie. Tai, va, tai ten tik spėk suktis, tų nemokamų renginių yra pilna. Tai į vieną tokių mes nusprendėm nueiti, kadangi Čarlzas irgi yra žiauriai mano mėgstama asmenybė, išskirtinė asmenybė, tai nuėjom ir kas keišiausia, kad jisai pats atėjo, nes dažnai epizodiškai tik tai pasirodo tas krepšininkas ir išeina. Nieko panašaus, jisai atėjo, atsistojo prie baro, mes su Marijonu dar buvom, tarp kitko, kaip tik, nes jisai buvo renginio vedėjas to ceremonijose. Tai tada nuėjom prie jo su pokalais, toks matosi biškiai makęs irgi, mes irgi tokie jau drąsūs. Po pirmo arba po antro temšoto, tai persimetėm žodžiais, kaip čia faina, kaip jam sekasi, kaip mums sekasi, iš kur mes tokie, ai, tai maždaug jo, sako, žinau. Barcelona žaidėm prieš jūs iškius tenai, nes jie ir fotkinosi tada vieninteliai, kurie nusifotkino su Dreamteamas su vieninteliais Lietuvos rinktinės krepšininkais nusifotografavo. Tai taip toks trumpas, o, sakyčiau, kaip aukštuomenės kažkokio tai nepažįstamų žmonių čatas gavos ir viskas. Ir po to mes pakeliam viens tam į sveikatą, good luck ir viskas. Tai. Bet šiaip toks matosi, kad gabaritai tai įspūdį padarė, nepaisant to, kad jau, nu, tai buvo jau, esu matęs tų didelių žmonių ir krepšininkų, ar ne? Kai tu pamatai jo gabaritus, tada supranti, kodėl jisai ten būdamas 1.99 buvo vienas iš geriausių rebounderių NBA lygoje. Tai tu supranti, kad nes apeiti jį vien užtrunka, kad užsiimti, atsistoti už nugaros, kad užeiti į priekį, jeigu jisai tik tai paprastai stovi, tai jau yra laiko. Tai va, taip. O pamačius visą tai, kaip vyksta NBA ir po to atvažiavus į Lietuvą, kur dar toli gražu visam organizacijom, visam krepšiniui, ypatingai tik pro nepriklausomybės, nelabai buvo toli iki to, koks buvo įspūdis visai kitokį vaizdą matyti. Tai
Čia, tai, čia priklauso viskas nuo požiūrio. Gali, aišku, atvažiavęs verkti, kad taip niekada nebus ir mes niekada nepasieksim. Gali tiesiog suvokti realybę gyvenimą, kad skiriasi sąlygos ir pasižiūrėti, ką tu gali mažus dalykus, smulkius dalykus pasiimti. Kas yra realu, kas yra nerealu, kam reikia daug pinigų, kam reikia galbūt tiesiog apmokyti žmonės. Tai man nebuvo jokio diskomforto, tu tiesiog suvoki, kad yra taip ir kitaip nebus. Ir tada stengiasi padaryti kažką, kiek įmanoma priartinti ten smulkmenose. Gal tai net ir nesimato tos smulkmenos, bet bendram produktui tai vis tiek prideda šiek tiek kokybės. Taip. Lyginant sakym, ir su dabartiniais laikais, tais laikais ir kitos ir techninės galimybės buvo, ir visi kiti dalykai, kokių gal kuriozinė situacija iš to pasitaikydavo. Oi, ten mes turėjom tokį seminarą, čia jau nebe mano to buvimų laikotarpį, bet jau kai dirbom, kai transliavom MBA padarė tokį 3 dienų seminarą, į kurį sukvietė visus tarptautinius savo partnerius. Tai suvažiavo televizijų, kurios turi transliavimo teisės visose pasaulio šalyse atstovai. Ir ten buvo tokie 3 gal 4 dienų seminaras, mokymas, labai įvairi programa, nuo bendravimo su žaidėjais iki televizinių programų kūrimo. Ir vienas iš tokių programos dalių buvo, mus nuvežė į New Jersey, kur yra įsikūrusi NBA Entertainment būstinė, tai yra atsakinga už tą visą realiai televizinę pramoginę dalį, ne tik transliacijas, bet ir kitas laidas visas ir taip toliau. Ir mes nuvažiuojame į tą New Jersey, mus praveda pro tą visą, pradeda vesti pro techninę bazę ir įveda į tokią didžiulę, nu, sakykime, tai biblioteką. Tik tai joje vietoj knygų yra tos vadinamos dabar jau dabartiniam televizijos žmonėm jau jauniem nelabai ir žinomas dalykas, kaip betos vadinamos, betakaminės kasetės. Tai yra 2 gubai didesnės negu tos paprastos VHS'as, kuris irgi jau yra antikvaras. Ir jis tokia didžiulė patalpa, kaip futbolo stadiono dydžio, su daugybė lentynų ir ten sudėtos visos betos. Ten yra visa turima NBA archyvinė medžiaga, rungtynės, laidos ir taip toliau ir taip toliau. Ir priveda tada mus prie tokių 12 gal ar 10 kompiuterių, monitorių yra. Nu ir sako, va viena įjungia ir sako, pavyzdžiui, ko norit maždaug, kokio krepšininko norit. Nu mes, aišku, drąsesni tenai Marčiulionis maždaug. Sabonio dar nebuvo tuo metu NBA net. Marčiela maždaug. Okei, okay, Šarūnas Marčiulionis. Golden State Warriors. Ko norit, gynybos ar puolimo? Mes, nu, gynybos gal pradžiai. Okei, sako, gerai, įveda tą filtrą, sako, prieš kokias komandas, namuose gynybos ar svečiuose gynybos? Sakom, nu, namuose. Prieš kokį žaidėją? Nu, mes tada prieš Jordaną jau. Okei, maždaug, yra 6 epizodai. Suspaudžia, įsijungia kažkoks tai konvejeris, automatiškai išima juostas visas, surenka 6 ten tas juostas, kur yra tie iš visų rungtynių per 3 sezonus epizodai, tos juostos automatiškai atvažiuoja, viena po kitą įsideda į tą betos magą vadinamą ir atsisuka ant to epizodo. Tuo metu kosmosas tai atrodė mums su Vytaru, mes žiūrėjom. Tai dabar jau aišku yra tos programos, kurios video skautai dirba, taip, kurios susiskaidė į visus tuos elementus, ar ne, ir tu ten vienam diskelyje va tokiam gali matyti. Tuo metu tai vyko viskas taip. Nepaisant to, tai vis tiek buvo visam pasauliu pats pažangiausias reikalas, vienareikšmiškai. Ir sakau, mums tas padarė įspūdį tada, kad mes galvojam, nu va, Vyts, kad sulauksime įdomų tų laikų, kada pas mus tai bus ar ne maždaug. Ir va, prašau, sulaukim. Ir ne tiek daug užtrukam dar. Šiaip tai taip. Taip, tai va, taip. Bet šiaip buvo labai pažintinė kelionė, tada tu suvoki daug geriau viską, kaip tu turi dirbti, kaip... Pravertė tai darbui, sakykim, vėliau. Be abejo. Tai mes grįžom visai kitokie, negu išvažiavom, kaip aš sakiau. Visai kitoks suvokimas apie tai, kaip tu turi netgi elementarų klipą iš rungtynių daryti, ar ne? Kaip sudėlioti, kaip nukirpti papildomas sekundės ir atrodytų, tu nukirpi 1 sekundę, bendras efektas nuo pradžios vieną nuo galo epizodo, o bendras efektas yra daug geresnis, to prasme. Tai čia, bet čia tokios amato paslaptys, kur šiaip gal jų ir išmoko, nežinau, kokioje nors ten mūsų meno akademijoje, bet tuo metu mes visi buvom savo moksliai. Tai ten buvo nu, nerealus seminaras šiaip. Tai gerai, grįžus į Lietuvą, kokios buvo tos pirmos rungtynės, kurias teko jau komentuoti? Oi, neatsimenu. Ten tiesiog mes buvom pasibaigus sezonui, tai aš manau, kad mes LKL'o jau nebeturėjom, turėjom tik tai NBA finalus. Tai
Tai ten, kadangi tu gauni jau padarytą produktą, tai čia nelabai ką. Bet vasarą, tai vasarą tada atsimenu, stipriai pažengėm su video klipų, anonsinių klipų gamybos kokybė ir kiekiu. Tai vat. Ir pati transliacija visai kitokia tada, kada Vytaras ten... Nes vėlgi, kad režisierius supranta, dar to neužtenka. Reikia, kad operatoriai suprastų tam tikrus dalykus. Tai tada Vytaras, atsimenu, labai kantriai dirbdavo su tai žmonėm, kurie buvo, sakykim, senosios mokyklos operatoriai, nes visi praktiškai tuo metu buvo atėję, nu iš kur? Iš LRT atėję. Tai jie pripratę buvo dirbti kitokiais tempais, kitokiom kamerom, jie pripratę buvo LRT dirbti su tokiom didžiuliam, kaip aš sakau, bandūrom stovinčiam ant masyvių tų štatyvų, o čia staiga bats, kameros po krepšiais operatoriam, kameros ant pėties tik tai, jokių štatyvų nebėra. Štatyvai tik tai centriniai kameroje, patinė centre irgi dirbo nuo pėties, tai reikėjo laiko iš tikrųjų, kad kebra visų pirma persilaužtų patys operatoriai. Tai čia šitoj vietoj Vytaro darbas tas pedagoginis buvo labai svarbus ir nepasakyčiau, kad labai lengvas. Bet antro sezono metu mes jau dirbom iš principo maksimaliai jau tom gerom sąlygom, kokias galėjom savo susikurti iš techninės pusės. Pradžioj darbo LKL, kaip atrodė tos tie pirmas sezonas komentuotas, pirmas ten gal kelionės po Lietuvą visas? Ten buvo geras rock'n'rollas, šiaip kaip Bremeno muzikantai, kaip aš sakydavo, mes keliaudavom, kadangi transliuodavom po dvi rungtynės per savaitę. Dabar tai tvarkaraštys yra išbarstytas, o tais laikais viskas buvo labai paprastai standartizuota. Penktadienį, šeštadienis yra penktadienį vienas turas, šeštadienį kitas turas. 10 komandų po 5 rungtynės, viskas. Išimtinais atvejais nukeliama buvo, jeigu ten kažkas vėliau galbūt, kai Žalgiris jau pradėjo žaisti tarptautiniuose turnyruose, jau atsirado. Penktadienį, šeštadienį, tu žinai, double headeris vadinamas, tai būdavo mūsų. Ir kadangi išvažiuodavom, stengdavomės išvažiuoti į tuos miestus, kur iki tol dar nebūdavo to krepšinio, tai Šilutė, Plungė, transliacijos ten, tai būdavo vietiniam gyventojam visų pirma žiaurus įvykis, nes atvažiuoja didžiulis KTS'as, kurio gal ten kokioj Šiluvoj per atlaidus jie ir buvo matę, bet tikrai ne Plungė ir ne Šilutė. Atvažiuoja ir čia tai ateidavo gyvietiniai žmonės, ten ateidavo plungiškiai, atsimenu, nedrąsiai į tą KTS'ą įkišo nosį maždaug ten, kas čia per dalykas yra, nes nematytas yra, tai va, tai ir dažniausiai tai būdavo taip, kad vieną dieną, jeigu dirbam Palangoj, tai kito Šilutė, arba jeigu Šilutė, tai kitą dieną Klaipėdoj, kad ekonomiškai, kad būtų. Nu tai mano, kadangi vykdavo dar tas nakvynė jau a priori yra su Hebra, tai tas susicementavimas, tokia sakau, susiformavo tokia bendruomenė, kur ir dabar visi jau išsibarstė, tie operatoriai, technikai tie jau, bet tu visą laiką susitinki ir čia tu žinai, kad jis iš tavo Hebros buvo, iš tų pirmųjų LKL trijų sezonų, tų Bremeno muzikantų. Tai va, tai smagu būdavo tiesiog, kad labai gera komanda susiformavo ir ta kūrybinė, tokia darbinė atmosfera, nepaisant ten kokių nors ginčių arba kažkokių tai, nu, nesusikalbėjimų. Overall tai buvo tikrai žiauriai, žiauriai geras laikas, nežinau kaip ten tų operatorių ir kitų, kurie buvo vedę šeimoms, atrodė, nes tu vis tiek penktadienį, šeštadienį esi išvykęs, plus penktadienį labai dažnai vykdavo ir rimtesnės cementovkės ir grįžtant kartais ne visi atlaikydavo, tai būdavo gal ir sudėtingesnių akimirkų jau šeimose grįžus kitam, bet mes, kadangi to nejutam, mums tai buvo viskas faino. Plus mes su Vytaru irgi buvo, man buvo 22, jam buvo 20... Kiek? Dėduška. 27 turbūt. Aha. Nu tai amžius, kur gali daug sau leisti, gali daug pakelti ir vis dar būti geroj formoj. Tai sakau, tie tokie, sakau, rock'n'rollo metai, kur buvo daug žiauriai fainų dalykų. O buvo miestų, kur labiausiai laukdavot kelionį, jau žinodavot, kad ten tai turit savo vietas kažkokias skrinai? Nu be abejo, Šilutė, Klaipėda, Pajūrys, vis tiek Šilutė dar visą laiką žavėdavo, ypač jeigu pavasarį, tai ekstremaliais dalykais tokiais kaip potvinys, nes kai reikdavo pervažiuoti iš Šilutės į Klaipėdą, tai važiuodavo į to keliu, kuris dažnai būdavo apsemtas. Tai buvo vienas atvejis, kai atvažiavom į Šilutę penktadienį, pasistatėm KTS'ą normaliai, o transliacijos pabaigoj operatoriam jau reikėjo kameras neštis iki Kulkšnių vandenį.
nes prasidėjo potvinis ir praktiškai iki pat KT su tų kopetėlių atėjo vanduo, jau atėjo, jis apsėmė tos kopetėlės ir po to mes važiavom į Klaipėdą, tai prasidarė durį, žiūrėdavom, kaip per tą vandenį plauki realiai, tai toks ekstremalus buvo vienas, bet žiauriai įsimintinas dalykas. Kaip. Čia ekstremaliausios sąlygos, kuriam teko taip dirbti? Jo, tam tikra prasme taip ekstremaliausios, nu būdavo dar visokių, kad ten kažkur tai salėje stogas keuras, senos salės, laša vanduo, bet tai čia buvo tokia labiau galbūt kasdienybė, o čia toksai, kad tas KTS'as važiuoja, jis didžiulis, tie purslai kaip koks kateris per vandenyną. Tuk, kas ten? Sibet, lažybos.